Sinkopis. Sveiki, mėly bičiuliai, sveiki, radio klausytojai, sveikas Egidijau, būkit visi pasveikinti mūsų kalbos dienos proga, o jeigu dar yra kokių progų, tai primink, Egidijau. Na tai va, sveikinuosi ir sveikinu tą pačią progą, ir mat reikėtų padėkoti už tą kalbos ir rašmenų lietuviškų arba lotiniškų atgavimą, tai inžinieriui Macijauskui, kuris buvo neblogas troliukas, nes kai 1900-aisiais jisai išleido tą trapiją, tas dabar Peterburgas, iš tiesų, savo žemėlapį, kuriame buvo lotiniškai viskas surašyta, caro cenzūra jam uždraudė, pasakė, jeigu lietuviškai, tai turi būti kirilica. Jis pasakė, įstatymą parodyk Krubladūrovai. Ir pasibylinėje tą laimėjo, nes įstatymo nebuvo, ar taip, 1904-aisiais, va kaip caras. Ir atšaukė šitą buvusį formalų draudimą, kurio realiai net ir nebuvo, bet pas tiek laiko buvo viskas persiekėma. Iš tikrųjų, ten po Muravjovo išvykimo iš Lietuvos rusai parodė biurokratai savo tikrai, mat neveltai, Krubladūrovos pavardė yra, savo tą visą bukumą, nes realiai jisai turėjo visai ką kitą, negu dėl ko buvo kariavimą, kas pagimdė po to ir namų, reiškia, šeimininės mokyklos interakcijų. Jo, tai kontrabandininkus. Tu čia išsamei palėtėjai temą, mūsų klausytojai su nerimo, nes mes praėjusios laidos pabaigoje žadėjom pratesti jau tokią beisilepsnojančią politinę diskusiją, ideologinę, ar kaip čia pavadinti. Aš tik klausytojams priminsiu, jog muzikinių pertraukų metu mes paskaitysim jūsų ir klausimus, ir komentarus, ir kai kuriuos, o gal ir visus sureaguosime, Terija Sinkopės, Egidijus Nasevičius ir aš Laimontas Dinius, mes tęsėme praėjusios laidos pabaigoje pristabdyta mūsų tokia ideologinė, aš bandžiau čia taip, na, kaip tu pavadinai, propagandiškai gal yra tame tiesos, nupieš dešinėje pusę politikos, o tu visiškai taip klasikiniais metodais atriktavai atgal į kairę ir į dešinę, nepaisant to, kad mes su tavimo buvo esam tautiniai anarchistai, ir kaip čia be pavadinti, nežinau, kaip besiklost... Anarcho-tautininkai, tvarkoj, nežinau, kaip liepsnos mūsų ir kiek mes paliesim ir prieš rinkiminės batalijas, bet dėl visa ko aš pasakau, kad tai yra nemokamos politinės antireklamos arba reklamos rubrika. Tebūnie, taip, čia žinoma jokauju, bet sinkopėms... Ir aš pridėsiu, kad neprikabėtų, kad pas mus yra etnokultūrinė laida su istoriniais pasažais, beveik būtovės slėpiniai, kurie yra atvirai sinkopiuoti. O, čia tu gerai užraitėjai. Bet žiūrėk, mes dabar sustojame. Aš bandžiau dešinėsias pusę apginti apie politiką kalbant, kad, na, tikrieji dešinieji, mes su tavim turbūt nesiginčysim ir sutarsim, kad nei tikrųjų dešiniųjų, nei tikrųjų kairiųjų Lietuvoje dėje nunai nėra belikę, o Europoje irgi kažkoks leftistinis marmalas vyrauja, bet jeigu jau į klasikinę visą šitą pusę pasisukus, tai buvo po laidos tokių ir klausimų ir nusistebėjimų, negi mes galvojam, kad pavyzdžiui, socdemai dabartiniai galėtų būti dešinesni už dabartinius Lietuvos konservatorius. Tai tą klausimą peradresuoju tau ir tu bandyk išnarbliot šitą mazgelį. Kur ten jie dešinieji, kurie ten tie kairieji, ar ten balažino, aš nebesusigaudau. Tai aš sakiau, labai, labai paprasta, praėdau laidonas, kaip išnekėjom, labai paprasta atsirinkti, kurie iš tikrųjų yra kairieji, o kurie dešinieji pagal patį pradinį pirminį principą, 19 amžiaus pabaiga, 18 amžiaus, prašau, tai prancūzų revoliucija, nacionalinė asamblėja, kairėje pusėje susėda tie deputatai, kurie yra... Tai palauk, aš įsiterpsiu, tu teisybę jau šitą sakei, bet čia yra klasikinis matymas, klasikinis. Nepabėk nuo klausimų. Kaip labai lengva, ne, va, būtent primenu, gal ne visi klausys, tiesiog primenu, kad buvo kairieji tie, kurie prieš bet kokias privilegijas ir dešinieji už privilegijas. O po to, va, mes turime dar tokį labai ilgą laikotarpį, praeito amžiaus laikotarpį Europoje, kada kovai su komunizmu, vadinami tie kairieji, kurie buvo kairieji atseit Europoje, jie dabar jau tapę leftistais, vadinami neveltui atskirti reikėtų, todėl, kad jie tapo dešinesni už tuos, kurie atseit buvo kairesni pagal ideologiją, nes jie vis dar pasisakė už tas santvarkas buržuazinės demokratinės ir liberalų kapitalizmą, dėl to jie buvo dešiniau, negu kad buvo, sakysime, tie vadinami aršieji, kaip ir bolševikai ir panašus. Tai yra, juos reikėjo atskirti dar nuo labiau radikalesnių. Dabar jau mes turime tą pasakymą, kad komunistai, sakysim, ir fašistai yra atitinkamai, bet dabar reikia grįžti prie
to, kaip sakysim Lietuvoje. Reikia nepamiršti, kad socdemai yra apsišaukėliai, todėl kad prieš tai tai buvo demokratinė darbo partija, jie su atsiusio, dar prieš tai buvo Lietuvos komunistų partija, kurie atsiskyrė nuo TSKP, tai yra Tarybų sąjungos komunistų partijos. Tai yra visa šita nomenklatūra, kuri valdė patikėjimo tvarką valstybės, tos vadinamos tvarką, arba liaudės, žodžiu, reiškia. Ir rūpinosi tik privilegijomis iš esmės? Ir naudojosi būtent privilegijomis, tai yra sąjūdis įėjo į visą šitą vadinamą protestą dar su vienu reikalu. Panaikinti visą šitas nomenklatūrinės privilegijas, kurie jie savo buvo susikūrę. Tai reikia nepamiršti, kad visi šitie funkcionieriai nomenklatūršikai pavogė iš mūsų nacionalinius aktyvus, gynybos priemonės ir panašiai, tapdami stambiaisiais kapitalistais. Jie, stambusis kapitalas pagal apibrėžimą negali būti joks kairysis. Jis yra dešinių dešiniausias, pats dešiniausias, koks tik yra įmanoma ir įsivaizduojama. Tai, kad jie manipuliatoriai buvo geri ir kad jie pasipatuo iš Andriukaičio ir sakalo tą partiją, nu, Andriukaičio. Pasisavino savo pavadinimą yra labai geras marketinginis, reiškia žingsnis, kad tu apsimeti, kad tu esi už proletariatą, o realiai tu esi... Tai Lietuvos politikoje apsimesti šlangą čia yra standartinis, čia visi taip daro taip. Jau iki koktumo, bet dabar tada kaip čia išeina, tai tie, kurie vadina save kairiaisiais, tai jie yra kažkokie ultradešinieji, o tie, kurie save vadina dešiniaisiais, yra kas... O tie yra tikrai kairesni, dabar aišku konservatorių, ta vadinama partija, tai iš tikrųjų tai mat, neturėjo vadintis nesusidemais, o turėjo vadintis konservatoriais, bet prie Vagnerius, kuris pasilijau pamiršo tai visi, prie Vagnerius Tėvynės sąjunga iš tikrųjų buvo vadinami konservatoriais neveltui, dėl to, kad Tėvynės sąjunga siekė kaip naujoji nomenklatūra, užvaldyti taip pat nacionalinius aktyvus, kurie dar liko neprichvatizuoti. Atimti iš socų. Kitaip tariant, šaiko susigrūmė. Ne, tu nepainiok, neatimti iš jų, o pasimti tai iš mūsų, kas dar liko nepavokta. Susdemai pasimti. Gamybos priemonės visos, o konservatoriai pasimtinėjo tai, ką jie pagaliau pasiekė. Ignitis yra nesusdemiškas, Ignitis yra tas vadinamas konservatorius. Tai yra nusavintas iš mūsų, tai yra dar viena dešinioji stambos kapitalo partija. Todėl nėra ko stebėtis, kad jų šeimos netgi tuokės netarpusavėje. Turim Nepyk, kad įsiterpiu, nes turim išleisti muzikinę dainą, turim, matau, ir skambučių, ir klausimų, eteryje sinkopės, mes po dainos sugrįšim ir pratęsim mūsų politinės diskusijas ir apie rinkimus, turbūt šnekėsim, aš nežinau, bet turbūt šnekėsim, nes matau, klausimų yra. Yeah.
sinkopis. Grįžtame terin, aš Laimantas Dinius ir Egidijus Nasevičius, sinkopės, rupus miltai, saldus kleckai, mes turim nemažai klausimų įvairiausių ir apie artėjančius tos rinkimus, mes bandysim dar suspėti keletą žodžių apie tai pakalbėti, bet vienas klausimukas yra toks kaip ir į temą, Diana klausia, tai gal galit apibrėžti konkrečiai tie vadinami leftistai, tas populiarusis dabar žodis yra, kas tokie iš tikrųjų, tai dabar toliau nagrinėjom ten, kurie tie dešinieji, o dešinieji tai pasirodo. Pasirodo yra kairieji, o kairieji yra kairieji, tai pasirodo yra dešinieji. Žodžiu, atpainiok šitą mazgą. Kas tie leftistai, rupus miltai? Jo, leftistai arba kairuoliai, jos neveltai vadina, dėl to, kad iš tikrųjų jie naudodamasi manipuliatyviai. Vadinama kairiaja idėja, tai kad visi žmonės lygus, jie realiai šitą manipuliuoja, išverčia savaip ir pasisako už privilegijas tam tikrom žmonių grupėms. Aišku, tai nebūtinai reiškia tą vadinamą buožių, buržųjų, ten stambų į kapitalą, bet pavyzdžiui, sakysim, jeigu žmogus kairysis, tai jis pasisako prieš privilegijas, ten visi žmonės yra žmonės, nors pas mus dažniausiai tai nusikas, kodėl tai dešinė ideologija. Tai leftistai iš tikrųjų pasisako apie tai, kad visi žmonės lygus, bet kai kurie yra lygesni. Tai reiškia, turi būti lygesnės teisės. Tarkime, pagal tai, kaip tu mėgsti, sakysim, piškinti su kokia lytimi per kokį galą, arba, pavyzdžiui, sakysim, kokia tavo yra šlapinimosi poza, aš tiesiog išverčiu taip, kaip sakysim, jo žodžius, galima pasakyti tai žodžiais. Pavyzdžiui, kokia tavo yra šlapinimosi poza, įprastinė, nesakysi. Arba taip, kaip, pavyzdžiui, tu esi įdegęs ar pas melanino perteklius arba skutimas. Tai sakysim, jeigu tai yra privilegija suteikiama tau kitų sąskaitą, tai tu iš tikrųjų esi leftistas, tu nesi jo kairysis. Tai tas apsimetinėjimas labai iš tikrųjų erzina, kok tu ir labai gaila, kad mūsų mokyklose nemoko, kaip atpažinti manipuliatorius, kaip atpažinti narcisus, kada yra propagandos ar tokie dalykai. Šitie įgūdžiai tikrai būtų labai naudingi. Jo, žiūrėk, tai kitas klausimukas irgi į temą atskriejo. Tai mes sakydami, kad dabartinė valdžia yra leftistai, nelabai ir apsimelavom, ar ne? Kai kurie leftistai, tai pavyzdžiui, yra taip vadinama šita progresyviųjų laisvėnų partija, tai jie iš tikrųjų yra leftistai, tačiau, jeigu pasižiūrėsime pagal, sakysim, klasinį, socialinės klasės, tą suvokimą pagal politikonominį klasikinį, tai tiek vadinama Tėvynės sąjungo, tiek tie apsimestiniai sudėmai, tai yra realiai stambaus kapitalo partijos, jos yra, netgi kai kurie atvejais yra kompradorinės partijos ir jos yra... būtent dešiniosios pagal savo gamybos, požiūrį gamybos priemonės ir požiūrį į visus kitus. Jeigu kitų sąskaitą tu kažkam tai suteikiai privilegijas, vadinasi, egalitizmas, tas išskirtinumas, tai tu automatiškai papuoji dešiniosios. Čia reikia suprasti, kad dešinysis nėra gerai, o kairysis yra blogai. Tas yra įdėta propagandiškai, ką aš jau minėjau. Tai yra tiesiog, pavyzdžiui, Adomas Smithas, tarkim, liberalų tėvas, jis yra visiškas kairysis pagal tą suvokimą. Supranti, Marksas irgi tas paskirysis, bet yra klasikinė. Tai vėlgi, jis atrodo dabar Smithas, sakytum, dešinysis, o Marksas kairysis. Dabartiniai politikai, kad spjovė ant ideologijos ir visiškai nesilaiko savo principų, tai čia, kaip sakoma, tik aklas gali to nematyti. Ir ties ta vieta mes nesustokim, nes natūralu, nebereikalo pasakiau, jog reikia politinės antireklamos ar reklamos, kaip čia pavadinti šitą varnelę, mums susidėti, nes daug klausimų yra susijusi su artėjančiais rinkimais ir mes irgi palieskim šitą temą. Tarkim, bandydami įvardinti, kurie yra kandidatai, galim net pavardžių neminėti kairieji, kurie dešinieji, jeigu tokių yra, aš taip skirtai nematau, reiškia, tame principinio skirtumo skirstime, nes iš tikrųjų čia reikėtų kalbėti apie tai, kas vykdo pažadus, kas ne, va vienas dabartinis prezidentas žada dar 5 metus vykdyti, ko nevykdė 5 praėjusius metus, sukūrė gerovės valstybę bankams, ko jūs čia pykstat. Aš reaguoju čia į klausytojų pastabas. Bet dabar tu pasakyk, Egidijau, o yra tarp kandidatų ryškiai išreikštų kairiųjų arba dešiniųjų, nors mano nuomonė skirtumo, tai čia koks čia skirtumas? Aš gal klausimą kitaip užduočiau. Iš tikrųjų, Seime yra svarbu kairieji arba dešiniai. Va, pritariu. Kad Seime būtent tai yra tam tikrų visuomenės grupių ir ideologijų realitas. Ne tik kad turgus, bet tai yra ir jų idėjinių kovų, reiškia, arena. Ir tą mes turėtume matyti akivaizdžiai.
Visgi pagal konstituciją mūsų prezidentas yra viršpartinis. Ne veltui Brazauskas, kuris buvo atstovavo reiškia socdemus, iš partijos turėjo išstoti ir tik paskui jau po to, kai prezidentavo, jie gal tai ne kaip garbės pirmininką, bet iš esmės prezidentas pas mus yra vadinamas virš ideologinis, nes jis turi subalansuoti tai, ką priima Seimas. Tai kadangi mes turime parlamentinę respubliką, kurioje nėra aukštųjų žemųjų rūmų, o yra tik vieninteliai žemieji, tai yra Seimas, tai aukštųjų rūmų funkcija, kuri, tarkim, pasirašo patvirtina arba vetuoja įstatymus, atlieka tą funkciją vienas asmuo arba ta institucija, kuri vadinasi prezidentūra. Todėl jis negali būti dešinė ar kairė, jis turi būti nacionalinis. Tai, teoriškai tai, bet praktiškai, kai čia pagal tą posakį. Praktiškai mes turėjom Grybauskaitę, kuri tiesiog atstovavo ne Lietuvos interesus, tai reikia aiškiai įvardinti. Ir dargi vieną partiją. Tai va, jinai atstovavo visiškai ne Lietuvos interesus, jinai kompradorinė, ne veltui jinai atgrįžo iš užverbuotą iš Europos Sąjungos, kuri yra kompradorinė institucija. Kitas dalykas, mes turėjome Zemkų, kuris atstovavo transatlantinius, tuo metu tai buvo naudingas dalykas. Ir dabar aš sakysiu, norėčiau geriau pasiūlyti žmonėms pasiskaityti kandidatų programas, nes jūs nustepsite, pavyzdžiui, jeigu tarkim pasiimsite 4, ne 8, visus, bent jau 4 dabar geriausius, vieno iš keturių programa, iš esmės tai, ką mes nekame tik sinkopėse. Ištisai jau kokie jau čia 6 metai, aš 5 nesumikėjau, ir arba ką aš rašiau ne pirmas dešimtmetį savo tinklaraštį. Aš neminėsiu pavardės tyčia, dėl to, kad tai nebūtų nei jokia reklama, tiesiog sakau, pasiskaitykite bent jų programą. Pavyzdžiui, dabartinis prezidentas, tu teisingai pastebėjai, dabartinis prezidentas net nesivargino programą savo rašyti, jisai pasakęs, kadangi man konservatoriai neleisiu, tada dabar pabandysiu padaryti tai, ką žadėjom. Jis net nesivargino, jis kiti rašė programą. Pavardžių neminim todėl, kad niekas mums perlaidų nepadarė, nors ir pasakiau. Ir pasakiau, kad tai reklama, bet aš tai iš viso bejojau, ar verta dalyvautose rinkimuose. Tiesa, už vieną kandidatą gal ir galima balsuoti, čia mano subjektyvi nuomonė. Visi kiti tai ten yra labai tokie. Aš balsuosiu už kitą negu tu, ar nesakysiu. Na gerai, bet mes paskui po laidos pasiderinsim. Tai dar vienas klausimas turim kelią. Bet mes balsuosime už V raidę. Dvi V raidės, tai bus Volkswagenas. Žiūrėk, bet jeigu rimtai, dar vienas klausimas, mūsų laikas jau tos rubrikos baigėsi. Trumpai labai atsakyk, apie referendumą mes kalbėjom praėjusią laidą, tai aš tai galiu tik trumpai pasikartoti. Gyvenantis Lietuvoje patys ir turi nuspręsti, kaip jie nori čia gyventi, o ne pabėgę į ūsienius turėtų mums primesti, kokia valdžia čia turėtų būti. Todėl aš prieš tas dvigubas pilietybės. O kaip tu, trumpai? Trumpai, tai klausimas suformuotas tyčia, manuliu. Kolektyviai, mulkinti bus ir todėl aš balsuosiu prieš. O, viskas trumpai ir drūtai. Mes grįšim po dainos ir pratesime jūsų padiktuotas temas. Och, duodam politiškai, mes teisingą linkmę sukam. Likite su sinkopėmis. Jausmas vien
Sinkopės. Sinkopės eteryje, o Sinkopės Egidijus Nasevičius ir aš Laimontas Dinius. Tęsiame jūsų diktuotas temas ir komentarus komentuojam arba atsakinėjam į klausimus. Ponas Germanas, besiklausydamas vieno radijo, nugirdo ten tokį džiaugsmingą vieno Lietuvos ekonomisto pastebėjimą, kad Lietuva šiaip jau skolinasi pigiai ir moka tik 3,6% palūkanų nuo tų 100 milijonų ir galbūt milijardų, kuriuos fiksuoja 10 metų laikotarpį. Na tai čia skaitosi pigiai. Gi, iš kitos pusės pažiūrėjus, mes žinom, kad Lietuvos fiziniai ir juridiniai asmenys turi apie 21 milijardą lėšų sąskaitose. Didžiąją dalį tose bankuose, kurie ne tik tais moka 0% palūkanų, bet dargi netgi ir nugnaibo nuo tų sąskaitų visas administravimo ir kitas ten savo kombinacinės schemomis besivadovaudami tą milijardą pelno sau. Tai klausimas tau, Egidijau, kaip ekonomistui. Tai gal jeigu būtų Lietuvoje, ponas Germanas klausė, tikrai Lietuvos interesus atstovaujantis bankas arba valstybinis bankas, tai nereiktų skolintis už tuos procentus tų milžiniškų sumų, nes pinigų tai mes turim. Komentuok. Todėl, kad tai klausimas yra sprendimo būdas, iš tos yra priimtas, yra ne ekonominė logika grįstas, o priimtas politinė logika grįstas. Ir logika yra čia tame. Pirma, visų pirma, nereikia čia tokio valstybinio banko teoriškai, nes pinigai reikalingi mūsų viešiesnės finansus, kurios tvarko antroji Šimonytė, girtoklykė, atsiprašant. Tai va, tai jinai iš tikrųjų yra suvaržyta visokiamis Europos Sąjungos direktyvomis ir panašiais apribojimais, bet valstybė neturi savo pinigų, kai visi pinigai, kuriuos neturi, tai yra arba pasiskolinti iš mokesčių mokėtojų, arba jie tiesiog yra sukurti centrinio banko iš oro, kadangi centrinis bankas pas mus monetarinę politiką neužsiima, tai sukurti negali. Todėl galėtų valstybė realiai pasiskolinti iš šitos rinkos, 21 milijardas nėra maža suma. Tačiau sąmoningai yra neleidžiama skolintis jiems, o sakoma, šitie pinigai yra užsienyje ir už palūkanas. Prašome skolintis iš užsienio, o ne jokiamis tarp valstybės iždo obligacijomis. Kas tas Lietuvoje. Brudas, kuris taip daro? Tada, kai Lietuva tampa skolinga, dar moka palūkanas, atsitinka vis tiek ekonomikoje toksai ciklas, kada tau reikia kažkaip tas skolas nebelabai gali padėti iš kažkur nusvarinti. Tada arba išsiurbiama iš mokesčių mokėtojų, arba jiems sako, kažką tai privatizuokite, parduokite užsieniečiams. Mes žinome, kaip parduotos buvo žemės, miškai. Dabar dar daugiau yra, kai ką galima pardavinėti. Tokiu atveju Lietuva vis labiau tampa priklauso nuo užsieniečių. O šitas 21 milijardas žmonių, šitą eurų, kurie yra žmonių va, čia palikti ir neturi kur dėt, po truputį bus skatinama išvežti kapitalais, tai yra per tos pačius žuvėdiškus bankus. Tai juridiniai vienetai jau sėkmingai tai daro, pumpuoja taip, ir ne tik bus, pinigus, bus, bet ir kaip juridiniai asmenys persiregistruoja. Taip, ir dėl to, tai reiškia, mes turime tokį efektą, kad esamas uždirbtas, sukauptas kapitalas iš Lietuvos nacionalinės yra išvežamas. O tas trūkumas yra tiesiog skolinamas brangiai, taip pat užstatu įimant Lietuvos nacionalinius aktyvus ir mus darant vis labiau priklausomus. Ir tai yra priešiška valstybė politika, o kas čia tom suinteresuotas? Suinteresuotas, kaip aš jau sakiau, tai nieko nerimti kompradorai, kurie valdo Europos Sąjungą ir jie tokius pačius orošėkus. Tų komisijų visokie ten tie lyderiai ir tos komisijos, kurios... Akcentuokim klausytojams, tai jų tikrai niekas nerinko, jie yra paskirti. Mes renkam tos deputatus, kurie irgi, o tada tie deputatai, kuriuos mes renkam į Europarlamentą, yra kam? Jie važiuoja užsidirbti savo rentų ir pensijų, jie ten realiai neatstovauja nieko ir jeigu jie gerai dirba, tai tada tokiu atveju jie gauna visokius bonusus, premijus ir panašius dalykus. Tai yra grynai kompradorinė šaika, kuris save tuo įvardino. Iš tikrųjų yra sorošėkinė gauja,
kurie fondosuose, nu, čia labai gražiai iš amerikoniškų fondų, tai yra iš net kaip tokio atsveitinio valstybinio, tiesiogiai per valstybės departamentą finansuojamo ir taip pat sonos. Bet grįžkime, Gidijau, trumpai prie tos minties, vis tik tai čia ir ji labai stipriai akcentuota yra, kad ta situacija galėtų pakeisti ir įskaitant ir tų žuvėdiškų bankų, tai ne bankai, tai lupikautojų kontoros, kurios čia monopolizavo visas rinkas, elgesi ir jų taipogi įkainius visų transakcijų ir visa kita galėtų įsteigtas valstybinis bankas, pono Germano nuomonė, nes tokiu atveju ir valstybinės įstaigos ten turėtų persikelt savo sąskaitas ir kitaip tariant būtų atimtas, čia tai parašyta, tai tu perskaitysiu papas iš tų, kurie žįsta ir vis mažai jiems to pieno arba ekonominio kraujo, kurį išsiurbė iš Lietuvos ekonomikos. Su sąlyga, kad prie to nebus prileistas nei vienas atsudemas per šlugą atsudimą. Dėl to, kad mes žinome, kaip jau jie gražiai išvogė lietuviškus bankus savo laiku ir dabar po to, kai jau reiškia įmonėms jau pasidarė sunkumai, o visą energetiką, kuri yra... Bijau, kad čia bet kurios partijos fruktą. Pavogė svetimą partiją, tai jiems dabar reikia naujo mechanizmo, kurie galėtų irgi prikristi vėl ir supranti, sirpti garantuotai. Tai garantuotas jiems būtų valstybinis bankas. Tai jeigu socdemus nuo to, kaip nors įstatymais ir visais kitais būdais, iliustracijos būdu, per šūvę stumą laiką, tada galima... Aš suprantu tavo ironiją, bet tu čia neproteguo kitų partijų, nes aš tai nebejuoju. Aš ne, kitų partijų ar ten kokį konservą, ar liberolą ten paskirtum, tai dar blogiau būtų. Ne ką geriau, tai ne, tikrai. Ne, kietą jai suvagė, tai sakant, pilnai žandais kaip žiūrkienai, tai ne tas žodis. Neveldų tarp jų žiūrkienų. Mes čia politiškai esam prastai suorientuoti, nes nebežinom, kurie čia tie gerieji politikai, kurie galėtų atstovauti Lietuvos interesus. Ne, jau keletą laidų tau užduodame klausimą ir aš reaguoju irgi mūsų klausytojų klausimus, kad jie irgi stebėsi, nu žmonės yra pasimetę ir kaip čia nepasimesi, kad neaišku, kas dirba Lietuvai, nors žodžiais visi, bet realiais darbais, tai va, mūsų yra viena iš tų funkcijų pažiūrėti į tuos realius darbus. Mes grįšim po kitos dainos ir turim dar vieną labai kardinaliai įdomų klausimą, aš matau, kuris ir susijęs va su ta tema, kas dirba Lietuvai, o kas dirba kam, neaišku kam. Pakalbėsim apie tai. Ir nestabdyk, nerauk tu
Sinkopis. Tai va, kaip sakoma, kuomet tuo laiku, kai IKEA, švedų IKEA's patarnautojas ir Lietuvos medžio magnatų patarnautojas, kompradorinis vienas toks ministeris vis kalba apie būtinybę didinti mokesčius, nes Lietuvos žmonių sąskaitą reikia išgelbėti pasaulinį klimatą ir visokius taršos mokesčius didinti už kūrą ir taip toliau. Aš čia tai pradėjau iš toli, bet dabar prisiliesiu prie esmės, Egidijau. Va, mes turim tokią situaciją, kurią irgi mums klausytojas atsiuntė su netgi skaičiukais, kai kuriuos aš patikrinau. Esmė yra tokia. Praėjusiais metais iš akcizų už kurą dalį akcizų, kuris skirtai yra keliams gerinti Lietuvoje, taisyti ir naujus tiesti, buvo surinkta 904 milijonai eurų vien iš šito akcizo. Jeigu pridėję dar pinigus, kurie surinkti, milijonai surinkti už vinjetes, kurios transporto įmonės, logistikos įmonės moka už teisę važinėti vilkikais Lietuvos keliais, ten virš 60 milijonų vien tų vinječių ir kiti leidimai ten artėja prie 100 milijonų ir taip toliau ir panašiai. Tai žodžiu, apie milijardą mes turim. Jeigu skaičiuot pagal Lenkijos tų kelių autostradinės kokybės kelius, kuriems nutiest vienam kilometrui reikalingas apie milijonas eurų, tai Lietuvoje per tuos metus buvo galima nutiest, na, nesunku suskaičiuoti, kokius 9000 kilometrų paprastų kelių ir kokius 900 autostradų pastatyti. Bet šito aišku neįvyko ir klausimas, kur tie pinigai nunyko. Aš bandžiau suieškoti, kiek yra sudėta į kelius, į rajoninių reikšmių kelius per tuos praėjusius metus. Radau tokius labai mizernus liaudiškai kalbant skaičius, tai jų net nevardinsiu ir tada esminis klausimas, kurį užduoda tavo bendravardis ponas Egidijus. Ar visa šita schema noro didinti mokesčius ir neskiriant jau milijonų, šimtų surinktų milijonų realiai kelių gerinimui Lietuvoje, nekvepia tuo, kad kažkas ruošiasi kelius suprivatizuoti ir padaryti visiems mokamus, kai tik ant jų bus nutiestos naujos dangos, tam akumuliuojamos lėšos. Toks išplėstinis klausimas, bet kietas, pasakyčiau, kietas. Komentuok. Taip, atsakymas vienareikšmiškai taip, ir tada galiu pasakyti, kad šitai yra ne pirma kadencija stengiamasi. Jeigu tu prisimeni, dar viena kadencija buvo verkiama labai dėl vadinamo Utenos ant to Molėtų plento, žinai, betonkis, kaip bloga, reiškia, būklė. Ir taip jau sutapo, kad televizoriaus pasižiūrėjęs mano tėvas važiavo į mokyklos baigimo 50-metį, aš jį vežiau. Ir mes išvažiuojam iš Vilniaus, jisai sako, dabar tėvai, žiūrėk, mes važiuojam su tą betonkę, kur pakilė viskas duobės ir panašiai. Sako, palauk, o tai šitie visi viadukai, kelių eismo, reiškia, suženklintos su visais atitvarais, su aptvarais, su atšvaitais keliai šitie dviejų gražus asfaltas. Tai čia tai yra betonkė, kurią reikia parduoti, nes valstybė neturi lėšų ir tada jau privatininkas pastatys. Sako, taip. Tai palauk, sako, tai man meluoja. Tai sako, taip, tau meluoja, ne tau viena meluoja. Tai yra ištisai meluojama. Aš tai visiems privatizuotam noriu pasakyti taip. Nu, norite jūs tų privačių kelių, nusipirkite sklypus, nusitieskite savo asfaltą už savo pinigus, padarykite juos mokamus ir susitieskite, kad jais važinėtų. Kad jais važinėtų kažkas tai tupi durniai, kurie nori tuo keliu geresniu mokėti. Dėl to, kad infrastruktūra dabar ekonomistų iš tikrųjų realiai yra vadinama jau ketvirtuoju gamybiniu veiksmu šalia žemės darbo ir kapitalo. Jau taip vadinama. Dėl to, kad iš tikrųjų infrastruktūra yra labai svarbi ir jinai mažina sąnaudas bendrai nacionalinį produktą, kuriant, tai reiškia, daro šalyje tą konkurencingesnį. Tai vokiečiai tai seniai įvardino kaip strateginis klausimas numeris vienas, norint išlaikyti konkurencingą ekonomiką ir apskritai pragyvenimo lygį, tai infrastruktūra ir keliai yra numeris vienas. Pratesk. Taip, dėl to Lietuvoje stengiamas juos pasisavinti, dėl to, kad bus žinoma, kad iš ne tik, kad
tu negalėsi kažkaip kitaip nuvažiuoti alternatyvos, nebūt mažo, tuo dar tu iš išdo gausi labai didelės garantuotas pajamas. Tai yra toks to pati vagystės schema, kaip su visų komunaliniu ūkiu, kaip su visų elektros ūkiu, kaip su visų vandeniu, kaip su žemėmis. Lygiai tas pats, ta pati schema, lygiai tas pats noras pasisavinti, tai yra tiesiog konkrečius daiktus. Tai mūsų dar vieno nacionalinio aktyvo pavogimo siekis. Nuo ekonomikos padarykim tokį posūkį, sinkopę padarykim į politiką vėl sugrįžkim. O čia politinis interesas yra koks ir kieno? Paspėliokim. Čia yra bendras interesas. Visų pirma, tai yra dabartiniai valdantieji to labai nori. Antras dalykas, tie, kurie labai nori būti stambiais kapitalistais, bet jų pietų dalybų neprileido tie vadinami socdemai su tais vadinamais krikdemais, tai yra vadinami tie mūsų atseit liberalai, atseit progresyvieji, tai irgi to pati kompradorinė partija. Tai va, jie irgi šito nori, ir aišku, socdemai taip pat į tą dalyką skuba paknopstomis dėl to, kad tai yra zombių partija politinė prasme, ir jiems dabar po to, kai jau su gamyklėlėmis jau biznelis pasibaigė, tai dabar reikia pasisavinti šitą. Tai yra absoliučiai visos partijos mūsų suinteresuotos tuos kelius iš mūsų pavogti. Aš dar turbūt negirdėjau gal dėl tų valstiečių, bet nu, visgi sklypas ir kelias biškai turi daug ką bendro. Tai negaliu pasakyti apie juos. Visos kitos partijos tiesiog jau nagelius kiesis ir aš manau, kad tai bus nerašytas nacionalinis konsensusas ir kai jie tarpusavyje užkalius susitars kokiais principais kelius žiūrėki, voks, tada ir pavoks. Dar vienas geras klausimas. Tokios temos yra labai gera teoriškai, gera erdvė, ertmė, ar kaip čia pavadinti, tiems politikams opozicionieriams, netgi kurie ir galbūt turėdami kažkokių blogų kėslų, nesvarbu, kuriai partijai bet stovautų, bet jiems tai yra gera tribūna atkreipti save dėmesį, akcentuoti tai apie tai, kietai kalbėti, rengti spaudos konferencijas, kitaip tariant, bandyti savo kažkokius, kad nors ir politinius dividendus susidėlioti. Kodėl niekas to, beveik niekas to Lietuvoje nedaro? Pabandykim atspėti labai trumpai, ar todėl, kad jų neįleidžia į viešą erdvę, ar todėl, kad jie ko nors bijo, arba tiesiog kita priežastis. Todėl, kad pas mus politinė erdvė yra išvalyta nuo bet kokių nacionalinius interesus atstovaujančių politinių partijų. Jums nespėjo sustiprėti, kompradorinės partijos erdvė išsivalė. Nu, cancelino taip vadinama. Ir dėl to mes neturime alternatyvos. Pas mus visos partijos yra ta pati viena šaika su atskiromis frakcijomis. Ir dėl to jos visą laiką bendrą interesą. Tai tarp kitko, iš vienos pusės tai yra gerai, mes neturėsime revoliucijos, dėl to, kad elitas pats su savim susitarė puikiausiai ir nėra to vieno išveiksmo, kad dar iš viršūnės negali valdyti. Ne? Tai jos visos gali, jos puikiausiai susitarė. Iš kitos pusės vėlgi mes neturėsime permainų ir šitom tendencijom Lietuva po truputį kaip šalis ir tauta išnyks. Net jeigu niekas mūsų neužpūs, vien tik dėl to, kad mes turime savidestrukcinę politiką. Pažiūrėkite, 30 metų mes netekome virš milijono gyventojų. Bet žiūrėkite, Egidijau, mūsų laikas pasibaigė ir mes vis tik likim optimistai. Nu kas nors atsiras, kokie nors veiksniai. Aš pažiūrėjau, tom tikiu va ir prieš kamerą atributu pasipuošiu tuos, kuris turi įtikinti. Kas nors, kada nors vis tiek pradės keistis ir mūsose į tą gerąją pusę. Nu nėra jau tai blogai. Nu pasakyk, nu. Nu, kai tik marsiečiai atskris, ar kokie kiti ateiviai, tai viskas čia keisis iš esmės. Čia buvo sinkopės, nepamirškit, kad mes visada anarchistiškai ironizuojam, su sarkazmu kalbam, bet pasakome daug labai tiesos. Likite su sinkopėmis kitose laidose. Šiandien buvo Laimontas Dinius ir Egidijus Nasevičius eterį. Ačiū tau, Egidijau. Ačiū jums už tai, kad klausėt. Iki.